great day, comrades. We sail into history. Kelionės lėktuvų pokariu dar buvo retos, todėl labiausiai masino Baltijos jūrą. Ranka pasiekiamas bekraštis kelias į vakarus. Svajonių profesija buvo jūrininkas. Kai žvejybos laivai išplaukdavo į Sovietų Sąjungos vandenų, arba kai krovininiai laivai prisišvartuodavo užsienio uostuose, bėgliai dingdavo už borto vidury vandenų ir nusirdavo į krantą savo jėgomis, arba įsilaipinę prapuldavo miestuose. Iš viso Lietuvoje iškelta 20 bylų asmenims, kurie pabėgo ar mėgino bėgti jūrą. 3 buvo sulaikyti ir nuteisti. Vienas iš jų, sovietų Baltijos karinio laivyno karininkas, surezgė tokį pabėgimą, kad tapo pasaulinio garso Tomo Klencio trilerio Raudonojo spalio medžioklė herojaus prototipu. Nors su literatūrinė pabėgimo versija jo tikra istorija turi nedaug bendra. Jonas Pleškys nuo 1954 metų tarnavo sovietų karo laivyne. 59-aisiais baigė aukštąją karinę jūrų povandeninio plaukiojimo mokyklą. Įgijo povandeninio plaukiojimo karininko šturmano specialybę, bet į povandeninį laivą nepaskirtas. Spėjama dėl tautybės ar dėl tremtyje Krasnojarsko krašte gyvenusio tėvo. 61-aisiais nuplukdė karinę baržą į Gotlando salą ir pasiprašė politinio prieglobščio. Gyveno Švedijoje, Jungtinėse valstijose, Meksikos kalnuose su indėnais majais Gvatemaloje. Mirė 1993 metais Kalifornijoje, nepalikdamas jokių savo raštų ar kitų dokumentų.